Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 159. Sveikiname visus, jau visai netoli lieka iki 200 laidos. Dėkojame, kad žiūrite, dėkojame, kad paremėt, dėkojame, kad kartu su mumis dalinatės savo tiesą, kurią atrandate. Mes tą tiesą paviešinam ir kuo daugiau tiesos žodžių, tuo blogiau šitiems Lietuva išmontuojantiems vagims. Čia ne mano terminas, čia teisininkė, socialinių mokslų daktarė Zita Šličytė pasakė va tokį teiginį ir aš manau, kad jis absoliučiai teisingas, kas liečia šitą valdančiąją gaują. Dėkojame, kad paremėte visą mūsų komandą ir Patreon sistemai ir siūsdami vienkartinius pervedimus parama į komiko teatrą. Dėkojame, kad pervesite 1,2% gyventojų pajamų mokesčio dalį, deklaruojant pajamas. Ir judame nuo gerų žinių. Lietuvos šeimų sąjūdis tęsia paramą Ukrainai. Čia matote visus koordinates, kur galima teikti informaciją, jeigu turite kur apgyvendinti pabėgėlius. Jau ne viena šeima Lietuvos šeimų sąjūdžio pastangomis apgyvendinta, aprengta, suteikta įvairiausia pagalba, kai kuriem ir darbai suteikti. Čia visos koordinatės ir labai į tą nesiplėsiu, bet, kaip sakyt, mes nuo pat pirmų dienų Lietuvos šeimų sąjūdis pirmose gretose teikiam tą paramą. Ir šitiem žmonėm, pabėgusiem nuo karo baisumo, suteikiam visokią pagalbą. Ir gegužės 15 planuojamas didžiulis šeimų renginys, šventė ir su Ukrainos šeimomis taip pat. Judame toliau ir kita žinutė jau iš LRT. LRT organizuoja televizinius vaikučiam tokius televizinius konkursiukus ir štai kokie klausimai. Kokie klausimai, tiesa, su atsakymais ant dalyvių marškinėlių yra, bet pradėkime nuo klausimo. Unikalaus klausimo čia tikrai matyt lavina bendrą išsilavinimą vaikučiam. Netoli Odesos buvęs Ukrainos pasienietis išgirdęs Rusijos karių raginimą pasiduoti tam tikrą kryptimi pasiuntė vieną objektą. Koks tai objektas? Jo, ir iš karto stovi kitoj pusėj, reiškia, dar viena žaidimo dalyvė su marškinėliais, ant kurių, tiesa, nevalstybinė kalba yra užrašytas objekto pavadinimas. Kai kurie net nežino iš tikrųjų, kur ta gyvačių sala yra. Beje, tas netoli Odesos tai yra maždaug 150 km. Toks, netoli Odesos, iš tikrųjų, specialistai, kaip sakyt, gerai žino geografiją apie tą gyvačių salą, kur ten buvo siuntinėjamas tas Rusijos laivas. Antra vertus, jeigu pasakytumėm, kad Raseiniai yra netoli Vilniaus, tai, kaip suprantu, pasak LRT specialistų, būtų irgi puiku. Kaunas tai skaityk jau Vilniui, nes 100 km, o netoli yra 150 su virš km, tai čia yra netoli. Kita žinutė apie vėl mes vis apie Mėšlavo balius kalbam, Šimašius mostelėjo akciją, sodinimo akciją ir atkreipkite dėmesį, kiek fotografų fiksuoja sodinimą lauke su vazonėliais Šimašiaus darbą vatą. Čia iš karto matosi, kad 4 kart daugiau sodinimo, 4 kart daugiau žvitrumo, 4 kart daugiau veiklos automatiškai. Ir aš tai tik tai skaičiuoju, kad kiekvienas tas fotografas gaunagi atlyginimą. Ir mesgi puikiai suprantam, kad tas kiekvienas fotografas apmokamas iš savivaldybės lėšų. Ne iš savosgi kišenės Šimašius čia samdo 4 profesionalius fotografus su profesionale fototechnika, kuri kainuoja niūrų pinigą, nebijokim to žodžio, reiškia ir jų paslaugos irgi kainuoja ne 10 euriukų. Štai kaip, va taip, Šimašius sodintojėlis. Man tik tai klausimas, va taip visiems jums ir sau užsiduokite ir kitų paklauskite. Ar Vilniaus mero darbo sutartį ir pareigybiniam aprašyme yra įtrauktas medelių augalėlių sodinimas. Ar jo pareigose vat yra tokia prievolė? Beje, aš jau kalbėjau tą patį ir apie tujos pjovimą. Vienas dalykas, jis neturi motoristo pažymėjimo, reiškia pažeista iš darbo saugos reikalavimai. O
Aš tik dar kartą paklausiu, ar mero darbas yra sodinti augalėlius? Aš suprantu, kad jis čia pozuoja, maivus, nei sodina, nei ten ką daro, normalaus, tinkamo. Bet faktas tas, kad jis atėjo, pritupė, krūvą nuo traukėlių, pavargau, einu ilsėtis. Va, tokie fokusai šou daromi ir... Ir čia jau konservatoriai nemato, kaip švaistomas mūsų visų visuomenės lėšos. Kaip mūsų visų mokesčių mokėtojų lėšos. Važiuojame toliau ir jau kita žinutė, biškai kitur, sukame jėneles, reiškia, į kitą puslapiuką. Skirmantukas organizuoja cigarečių kontrabandą į Ukrainą. Šiaip tai mes jau sakėm ne vienoj laidoj, kad labiausiai reikia kamufliažinių uniformų, diržų, pirštinių šiltų, jau šitas poreikis šiltiem rūbam gal jau truputėlį mažėja, ir reikia būtinai medicininių priemonių, vaistinėlių, nes suprantame, kad ten karas, ten vyksta karas. O Skirmantas Malinauskas tai sako, hebra, žinokit, reikia vežti cigaretės, cigaretės. Ir jeigu mes gi suprantame, kad per Baltarusiją tų cigarečių neveši, reiškia veži per Lenkiją, dalis tų cigarečių gali netyčia Lenkijoje ir iškristi iš bagažinės, nu maža ką, visko pasitaiko, bet tai yra kontrabanda. Šiaip tai už cigarečių kontrabandą yra straipsnis, mesgi žinom, krūvo žmonių yra už cigarečių kontrabandą ir pasodinti, o savo profilis, Skirmantukas visą sako, hebra, ten geriausiai eina cigaretės ir kaip jau surinksit, labai daug, daug, daug. Aš pats asmeniškai nuvažiuosiu ir įteiksiu kariam jas. Nu, kaip suprantu, jeigu kariai atsidėkos, jisai gali būt, kad jisai netyčia atbula ranka tą padėką iš karių priims. Aš priminsiu, kad cigaretės puikiai eina ir mūsų tų, prieš tai kur bėgo Irako, Irano, ten Afganistano pabėgėliai, kur bėgo pradžiai, pirmieji tie pabėgėliai, kur buvo. Tai ten už tvoros, reiškia, toj teritorijoje blokas cigarečių, pasak liudininkų 100 euriukų. Irgi ėjo labai gerai cigaretės. Bet jiegi ten, toj teritorijoje, toj stovykloje, jiegi ten nekariavo. O Skirmantukas vietoj to, kad vežti iš tikrųjų medicininės priemonės, kurios reikalingos būtent kare, labai reikalingos, ir jos iš tikrųjų labai naudojasi greitai, jisai sako, hebra, vežam cigaretės, va čia yra prikolas, užsiminėkim kontrabandą. Nu, iš Skirmanto Malinausko nieko daugiau tikėtis ir negalima, pinigo vergas ir žmogus jau turintis ne vieną nesmagų susitikimą su teisėsauga, jisai savo elgesio jau pasikeisti, jisai realiai negali. Važiuojame toliau ir grįžtame prie vėlgi bet ne Šimašiaus, o Šimonytės. Šimonytė taško pinigus į kairę ir į dešinę. Atkreipkite dėmesį, vyriausybės sprendimas. 27 milijonai 805 tūkstančiai eurų skiriami iš Lietuvos Respublikos vyriausybės rezervo įsigyti šitiem receptiniam vaistukam. Mes jau suprantam visi, kad čia vyko afera ir kad, reiškia, šitie pinigai ištaškyti ir dalis pripirkta tų, reiškia, vaistukų jau dalinami į kairį, į dešinę buvo nemokamai, nes pripirkta tie, kad pati pasakė Šimonytė, kad mes jau čia nesusiskaičiuosim, kiek čia nupirkom, bet kiek pripirkom tų vaistukų. Bet vėlgi skiria kosminius pinigus ir va taip taško. Aišku, ekstremalios padėties atveju galima iš rezervo imti pinigus ir nepaprastosios padėties, nes čia nugi suprantat, pavojus tėviniai, tai o ar čia šitie pinigai iš tikrųjų yra tėviniai gelbėti, ar tie pinigai yra skirti mūsų skolom padengti? Čiagi išskolintų pinigų viskas. Bet mesgi jau turim variantą, kai už laivą suskistintų gamtinių dujų terminalą mes mokame 56 milijonus eurų. O dabar, kai pakilo klausimas dėl Gazprom dujų, estai su Suomiais nuomosis tokį patį laivą už 10 milijonų. Klausimas, kur 46 milijonai eurų? Mūsų visų pinigų kasmet įkrentantis įžuliai kažkieno kišenę. Ir vėl čia ausis lenda
tų pačių veikėjų. Tų pačių veikėjų, kurie prikišo nagus ir prie Inter Rao, tai yra konservatorių visą grėtinėlę su buvusia prezidente. Ir visi tie patys veidukai, kur tik tai pavagamas, 10 milijoninės, 100 milijoninės, milijardinės sumos. Tie patys veidukai Mažeikių naftą pagrobiant, Telekomą, SDG terminalą, čia būtų galima vardinti, ir jiems vis negana. Jie demontuoja valstybę, vogdami ir grobstydami pinigus, ir ta pati Šimonytė prie to prisideda. Ir bankus, reiškia, subankrutavo, specialiai kai kuriuos mes žinom tos bankus. Ir čia tikrai žiauru yra, bet anksčiau ir vėliau vienareikšmiškai jie visi turės atsakyti. Kito kelio nebus. Nes kyla jau ne tik normalų žmonės, visa Lietuva kyla, supratę, kad buvo apgaudinėjami, bet kyla ir kariškiai, kyla ir policininkai, labai daug žmonių, struktūros esančių, puikiai supranta, kas čia daro, ir puikiai supranta, kad greitai valstybės gali nelikti, jeigu niekas nesiims veiksmų. Jau žinau, kad tikrai veiksmų žmonės imas, ir čia yra gera žinia visiems. Važiuojame toliau. Tarptautinis valiutos fondas perspėja, kad sankcijos Rusijai gali susilpninti dolerį. Čia mums gal tokia ne visai svarbi žinia, nors ir mes be abejo galim gauti per galvytę. Jau turim pasiekmių iš tikrųjų dėl tų sankcijų Rusijai. Jokingiausia tai, kad mes pirmi prieš visą Europą, dar bėgdami pirmą traukinę, patys prisišaukiam įvairių sankcijų, prisidarom naujų sankcijų, kurios paskiau labai dvigubai trenkia mums atgal, bet čia tarptautinio valiutos fondo atstovai perspėjimą tokį oficialiai trenkė ir visi susimastė, išskyrus aišku Lietuvos finansų ministrė, kuri prie finansų net negulėjo, bet kaip sakyt, girta už vairo važinėjo. Ir čia turim tokią vyriausybę, kuri apie ateitį ir numatyti pasekmes nesugebėjo, nesugeba matyti ateities, nesugeba numatyti pasekmių ir nesugeba suvokti, kas čia bus. Tiesiog daro, kaip kažkas sako, o visas liūdnumas pareina mums visiems. Čia Tarptautinio valiutos fondo perspėjimas. Kita žinutė yra, tokia, apie saugumą. Štai tokia oro uoste saugumo programa. Klausimas va toks, į kurį iš tikrųjų sunku atsakyti paprastam žmogui. Ar jūs teroristas? Taip arba ne. Čia kaip žmonės sakoja, sako, o iš tikrųjų, ar atsirado nors vienas, kuris paspaudė taip. Panašiai priminsiu Lietuvoje 2007 metais buvo sudaryta komisija tirti konservatorių veiklai ir konservatorių partija buvo pripažinti teroristų remiais. Partija remianti terorizmą. Kai paklausė konservatorių, ar jūs esate teroristai, jie be abejo paspaudė mygtuką no. Ir jie vis laiką sako, žinokit, mes ne prie ko. Tiesiog aš primenu visiems, kad Seimo sudaryta komisija ilgai tyrė ir priėjo išvados. Ir balsavimo rezultatus matote, 66 Seimo nariai nesuabejojo, kad konservatoriai prisidėjo prie teroristinės veiklos ir teroristinių aktų. Čia prie to pačio, prie tokių klausimėlių, ar tu teroristas ar... Pasiūlymas iš Europos, ar suteikti Rusijos teroristams, dezertyrams prieglobstį. Priminsiu, kad jau Armonaitė su Čmilyte reikia, o Jezau, kaip mes puikiai darbuojamės, kaip mes čia plaukia tūkstančiai informacinių technologijų specialistų iš Rusijos ir Baltarusijos, mes čia visi jie ateis, kaip jau dirbs, kaip šauks, kaip čia bus fainai ir panašiai. Ir po to, kai mes savo laidoj parodėm ir sakom, jūs durni visai ir jūs iš medžių iškryti, ar jūs nesuvokat, kad tame tarpe bus begalė šnipų, agentų, kurie gali sugriauti ne tik visą mūsų ūkį, bet ir pakenkti visą Europos Sąjungą, nes mes turim tiesioginius kontaktus, kaip Europos Sąjungos valstybė, kaip NATO valstybė, ir čia bus katastrofa. Po savaitės gal prabudo
nu jo, biškiai prašovėm. Armonaitė tada nėrė į krūmus, o Gabrieliukas sako, nu tai mes čia priėmėm, čia kelis priėmėm, tai dabar nu daugiau jau neimam, nes... nu vat, idiotų brigada, net... Vieno žingsniuko mažo nesugeba sugalvoti. Dabar Čmilytė irgi reikia, žinokit, pasisamdžiau specialistą, baisiai gerą specialistą ukrainietį, kuris gimė Visagine, augo Černihove, paskiau buvo Kijeve, paskiau buvo Mariupolį, paskiau buvo Lvove, pato augo Vil, biški Visagine ir jisai va taip pat migravo, tas pyst iš kart užblokavo savo profilį, kad nesimatytų apskritai, kuris augo, bet jis pripažintas patarėjas iš Ukrainos ir tą sakė, veš dabar iš Rusių. Informacinių technologijų specialistus iš Ukrainos, kurie ir dabar karo metu sėdi Rusiuose be elektros, be interneto, bet sugeba taip papučiamuoju būdu sukurti elektrą ir internetą ir taip dirbti prie informacinių technologijų tarptautiniuose tinkluose. Va tokia nesamonėlė, rašo ir visiems tinka ir vėlgi raunasi ant to pačio grėblio lipa ir nesuvokia ką šneka. Dabar kažkoks kvailelis iš Europos Sąjungos iššoka ir sako, hebra, davai priimam visi rusų dezertyrus. O kas gali paneigti, kad tie dezertyrai bus apsimetę ir vėlgi prisims, lieps visiems prisimti krūvą agentų, o po to sakys, ups, kaipgi čia mes taip draugiškai su jiems elgesi, o jie dabar, žiūrėkit, čia pridėjo mums sprogmenų ir visus mus pargriuvę ant šaunų. Nesitikėjom. Kur tokių durnių gimdo, kur juos štampuoja, kur tie glušių kursai, vat kur tie konserviniai glušių kursai, kur gamina va tokius idiotus. Vat šito aš nesuvokiu. Aš suprantu, kad Laisvės partijos ten, reiškia, narkomanų partija visiems su smegenėlėm jau ten seniai viskas prarūkyta, prauostyta, pra celofaniniais maišiukais suklydėjais prisišniota, jie nieko nesupranta, nes pas juos jau galvoje yra negrįžtami katastrofiniai reiškiniai, kur jau į sveiką protą niekada negrįžtų. Aš suprantu, kad problemų pilna ir ta teisiama Lietuvos liberalų sąjūdžio partija, kuri nieko nežino ir kuri sako kažkas, balsuok taip, tai tada nenuteisim. Jie bijo to nuosprendžio ir atkreipti dėmesį šitiek metų, teismas nenuteisė. Teismas negali priimti sprendimą. Dėl ko? Todėl, kad yra politinis sprendimas tampyti gumą, kiek galima ilgiau, kad liberalai būtų parišti ir niekur nepabėgtų iš šitos kvailių koalicijos. O čia staiga Europoje pasirodo tokie patys durneliai, kaip ir Lietuvoje. Nu, manęs tai jau nestebina, nes visos geros idėjos ateina iš Europos ir mūsų durniai net negalvodami viską priima ir vykdo. Kita, žinote, jau truputėlį iš kitos operetės ir verčiame kitą laidos puslapiuką. Reklama. Ukrainietiška degtinė. Pirkdami nuodus alkoholio, alkoholis nuodai, na gerai, cigaretės šalin, tokia daina buvo. Ką dar pasakys daktarai, ko patars lyg ugnies vengti. Atsiminam, hipergulis daina apie alkoholį nuodai, na gerai, ir čia siūlo vartoti mums visiems nuodus ir tokiu būdu tipo mes remsime Ukrainą. Nu, ko tik nepadarai dėl pinigų. Aš kaip ir sakiau, kažkam karas, o kažkam pinigo darimas ir į trasą eina bet kokia reklama, kad tik tai išvilioti pinigus iš patiklių žmogelių. Tokia, nu čia sakyčiau, čia įžuliai naudojamasi karu parduodant nuodus realiai. Parduodant, dar trūksta tik tai, kad žolę pardavinėti ir sakyti, šitą žolytę pirkdami hebra jūs prisidedate. Bet aš manau, kad šita durnių partija laisviečiai toj sugalvos, kad tokį įstatymą reikėtų priimti. Ir čia tikrai nenustebins. Nu, atkreipti dėmesį dar. Kita vėlgi tokia reklama, tualete. Tualete centro komiteto degaliniai, sakalkyje, CK pasivadina, nu, man neapsiverdžia lietuvis ližuvis pavadinti jo sakalky, centro komiteto, aš taip vadinu, nes yra raudonas užrašas ir CK, centro komiteto degaliniai, tualete štai tokia reklama, kartu paaukosime du kart daugiau. Čia pritūpęs tas, reiškia, aukotojas ir pamatęs šitą plakatą, išaukoja iš savęs du kart daugiau. Tokioj vietoj ir kabinti plakatą su tom ukrainietiškom spalvom, iš tikrųjų jau čia peržengtos visos bukumo ribos. Bet, žinot, aš jau sakiau vieną kartą, kur yra emocijos, ten
blaivus protas iš vis dinksta. Ir panašu, kad mes su tom emocijom jau nupušom visai neaiškiom kryptim, kad jau darosi cirkas be pinigų. Čia prie tų pačių emocijų norėčiau ir Šimašiaus dar vieną tekstuką įmesti, atkreipkite dėmesį, ką rašo. Po šito orkų siautėjimo Ukrainoje, žinau, kad daug ką galiu įžeisti, nes prie daug ko esame įpratę. Su tuo, ką dabar parašysiu. Tačiau labai tikiuosi, kad ir kitas sovietų sukurtas ir Rusijos puoselėtas paveldas keliaus taip pat į šiukšlyną. Sovietinė šeimos teisė, kuri nepripažįsta nei vienos, nei skirtingų lyčių partnerystės. Skirtingų lyčių partnerystės nepripažįsta. O jo labiau vienos lyties santuokų. Va čia yra sovietinė šeimos teisė. Ją reikia naikinti. Sovietiniai visokie statybų techniniai reglamentai bei higienos normos, kurie leido ir net skatino statyti pašilaičius ar perkunkelius, bet neleistų pastatyti, tarkim, Gedimino prospekto rajoną. Sovietiniai planavimo principai, kuriems okei, Justiniškis, bet netinka Rasų kvartalas. Sovietinė valstybės tarnyba ir taip toliau, ir taip toliau. Aš tai visų pirma, tai siūlyčiau tam pačiam Šimašiui gimusiam sovietiniais laikais gal imti ir nušokti nuo kokio nors baltojo tilto, taip stipriau, jeigu iš pirmo karto neišeis, tai porą kartų ir tą visą savo sovietinį, savo tą palikimą, nes jisai gimė sovietiniais laikais, tai reiškia kupina sovietiškumo ir nutraukti, va taip savarankiškai, o gali dar šokti ir nuo televizijos bokšto, kuris irgi yra sovietinis palikimas, be abejo, pagal tuos visus rusiškus standartus, tuos visus reglamentus sukurtas, pagal rusiškus projektus sukurtas ir toks sovietinis ir toks baisus, kad jį reikėtų nugriauti nedelsiant, nes jisai gadina tiesiog visą Vilniaus vaizdą tiesiog. Bet prieš tai Šimašius turėtų nuo jo nušokti, kad simbolizuotų tą va, tokį performance padarytų tokį ir po to jau griūna ir pats bokštas. Ir reikėtų apskritai viską reiškia išgriauti Kauno Hesą. Hidroelektrinė be abejo sovietinė elektra gamina, va taip ta elektra tokia jaučiasi, tas sovietiškumas, įjungi rozetę kokią lampą ir jauti, kad dega va taip sovietiškai, tas sovietiškumas va taip jaučiasi ir reikėtų tą visą reikalą iš karto elektrinę šitą panaikinti, galutinai nugriauti, reiškia, reikėtų ir aišku Visaginą, vis dar ten kažkas stovi, kažką ten konservuoja ir elektrinų elektrinę reikėtų nugriauti ir apskritai visus dalykiukus, šiluminės visos elektrinės yra statytos sovietiniais laikais, reikėtų pargriaut ir tiltus. Ir tiltus irgi reikėtų sugriauti gal vieną kitą, kuri pastatė va šiais laikais, juos palikt ir iš karto atsikvėpsim laisviau ir tas laisvės toks gūsis bus geresnis. Va čia reikėtų va šitų visų dalykų atsisakyti. Kokio durnumo turi būti Vilniaus meras, kad rašytų tokias nesąmonės? Kai kas dar sakė, kad jisai baigęs turi kažkokį išsilavinimą, čia 5 metų vaikas tokio durnumo nesugalvos, bet Vilnius turi tokį puikų merą. Su kuo visus tris sveikinu. Ir pabaigai jau atsisveikinu, tai buvo 159 laida, dar video bus. Dėkojame visiems, kurie paspaudėte patiktukus, kurie prenumeruojate kanalą, kurie pakomentuojate apačioj, pasiūlote kažkokias idėjas, atsiunčiate, vat ir tokius, reiškia, Vilniaus mero parašymukus iš Facebook'o, nes mane jisai užblokavęs. Ir dėkojame visiems tiems, kurie paremėte visą mūsų komandą Patreon sistemoje. Ten dalinamės ir visą tą vis labiau draudžiamą informaciją apie tą keistą ligą. Atkreipkite dėmesį, kaukių jau nenešiojam turbūt antrą savaitę, o protrūkio to baisio jau kaip ir vat, neištinka. Va, taip tas protrūkis turėjo kaip driukstelt va čia. Jau seniai visiems aišku, kad kaukės kaip ir įtakos jokios neturėjo, bet mus iškeičia durnių voliojo ir bandė mus visus apgaudinėti. Ir pabaigai siužetukas kaip reiškia, priimta Klaipėdai. Klaipėdai priimta pabėgėlė reiškia pabėgusi nuo karo su vaiku moteris, ukrainietė, dėkoja, reiškia, kaip jai smagu, reiškia, negirdėti šito sprogimų griausmo, šūvių griausmo, šūvių garsų ir kaip jinai vat, puikiai gyvena Klaipėdai. Pažiūrim. Šiandien tiek, ate. Чисто аккуратно, ну, конечно, не знаю, хочется какие-то получше условия. Ну, как бы места много, но пока совсем не уютно. Артуру дала сразу планшет, ноутбук, потому что телевизора ничего такого нет.